Kol kas yra numatytas paketas 2,5 milijardo ekonomikos skatinimui be jokių skolų, tai yra iš mūsų rezervų ir fondų, o pasiskolinam iki 5 milijardų, koksai bus, matysime galutinis poreikis. Tai iš tikrųjų, jeigu atsivertų įvairios ir biudžetės skylės ir panašios priemonės, arba reikėtų dar papildomų injekcijų, ką reikės tikrai daryti mūsų ekonomikos skatinimui. Valstybė imasi visų reikiamų priemonių. Ir jeigu šnekėt apie Lietuvos pasirengimą, mes tikriausiai viena iš geriausiai pasirengusių valstybių Europoje. Kryptis yra teisinga, bet na, visų pirma reikia pasiskolinti pinigus. Mes matome dabar, kas atsitiko su reagentais, kai Lietuva išeina pirkti reagentų 10 000 ir staiga supranta, kad na, valstybės kaip Vokietija ir Italija perka reagentus milijonais, tai mes su savo to pirkimu esame eilės gale ir nieko nusipirkti nebegalim. Tai panašiai yra ir su skolinimuose. Nes skolinasi visi, jis skolinasi didžiuliam sumom. Ir Lietuva išeidama pasiskolinti 2 milijardų. Na, ko gero bus toli. Mes nelabai žinome, kur yra tas dugnas, į kurį mes bandom nusileisti. Ir todėl vėlgi eisim turbūt ir patirsim daugiau tiesiog situacijai klostantis. Dėl to mano pagrindinis pastebėjimas tam planui, labai nesiginčiant dėl priemonių, kurios yra, vis dėl to yra, kad vyriausybė turėtų daugiau lankstumo reaguoti situaciją. Todėl, kad gali būti, kad neužteks to, kas yra. Na, tarkim, kalbėkim apie paramos formas kai kuriem verslam. Yra tokių verslų, kuriem 40% darbo užmokesčio artimiausius mėnesius tiesiog nebus iš ko susimokėti. Ir tada klausimas, kokią mes čia turim riziką. Ar mes tiesiog tuos verslus paliekam tą neapibrėžtą laikotarpį ir galbūt jie net bankrutuos, ar mes vis dėlto turim nusimatyti daugiau lankstumo.